Mes kalbame apie tai, kad būtinas yra tarptautinis tribunolas ir Lietuva yra viena iš advokačių Ukrainos visuose formatuose, apie tai ką tik tai kalbėjau ir su parlamento, su aukščiausiosios rados pirmininko pavaduotoja, ponia Olena Kondratiu, kuri šiandieną lankosi Seime, kad Lietuva jau visuose formatuose kalbau apie tai, ko reikia Ukrainai, apie pagalbą, kurios reikia.